Sveiki, štai va tokia ta žiema. Uuu, birželis, pala, šiandien 10 ar 11, man atrodo, 11 birželio, nu žodžiu, čia tas pats, kas būtų pas mus gruodžio 11. Tu. Na, kai matėte ant vlogo, šimtinis vlogas, tai vadinasi, prieš 100 dienų aš palikau savo namus Kaune ir pradėjau važiuoti link oro uosto. Tai nėra 100 dienų ant dviračio. Ant dviračio yra šiandien 93 diena. Tai kol atskridau į Zelandiją, kol biškį atsigavau ir kol atsisėdau ant dviračio, praėjo savaitę nuo mano išvykimo iš namų. Tai vat. Šilta, hebra. Šilta. Super. Susirenko savo stabdžius. Į šiukšlę dėžę susimėsiu ir galim skuosti. Išmiegau visai neblogai. Ir štai va šiaurinės salelės kalvelės. Hobitonas artėja. Nu, bet dar reikės iki jo biškį da gyventi. Saulė, čia debesys, nu gal nelis. Temperatūra smagi laikos, 16,5. Patrusam. Prieš tai buvo ženklas, kad jokių dviračių ir jokių pėsčiųjų šitam pirmajam kelyje. Dabar jau tik tai jokių žmonių, bet dar čia mes okei. Čia šone, kaip ir oficialus dvirtakis. Ką, dabar pirmuoju keliuku. Tikiuosi ir neišoksiu. Nežinau, man vis tiek labiau patinka tai važiuoti, ne kažkur šone tai zigzagais dviračių takeliais, žemyn aukštyn kalniukais. Kažkaip mėgėjęs taip važiuoti. Žiūrė tako, žiūrė platus. Kitas miestelis Levin. Žinau, kokilu. Pavalgys kažką.
turim graikiško jogurto, pulpį sulčių, kekso, norėtųsi gal kažkur ilgiau pasėdėti, bet laiko nėra, greitai temsta. Jo. Kaip mano draugas sakė, gyvenu sveiką gyvenimą. Ne tai, kad apie sportą ar mitybą, bet apie stresą. Nu, kad švaria galva gyveni, streso labai nėra, nu jo, iš tiesų, nelabai stresuoju. Arba jeigu yra stresas, tai stengiuosi greitai jį sutvarkyti arba naikinti gyvenime. Nu jo, bičiulis šiuo klausimu neklydo. Žmonės taip prisižiūri save, mitybą, sportą, bet galva pilna mėšlo, išsekia emociškai, stresuoja, tai paskui ta ir mityba, ir prisižiūrėjimas nelabai ką lemia, ateities perspektyvą žiūrint. Stresas daugiau problemų sukelia negu bloga mityba gyvenime. Viskas, tolumoje liko kalniukai. Dabar turbūt iki Taranakio ugnikalnio nelabai ir bus kalnų kažkokių. Bus toks lietuviškas kraštovaizdis iš tiesų. Jo, taip, ramiai. Paskui dabar bus kelios dienos į priekį. Nu, debesiukai tokie neaiškus. Įdomu, ir to lis ar nelis. Dar turėčiau praslysti sausai. Batai sausi, kelnis sausas. Žiūrėsim, kiek ilgai taip išbūsiu. Nes ten tolumoje tai tikrai lyja. Matosi. Pusė šešių dabar. Namo dar nėra taip tragedija. Gal po truputį jau čia tas efektas, kad šiauriau, šviesiau viški, kažkiek. Nu, važiavau, privažiavau tokią aikštelę, bet, kaip matot, tolumoje vėl viskas aptverta ir čia jau toksai miškas, žinai, pušys, eglės, pušys. Tai taip, nu, gaila, kad neįeina į tą mišką įvažiuoti. Čia to stovyklavietį mėgot, nu, kaip ir pusė velnė, bet prie kelio vis tiek tas užimas toksai. Ir aš tai važiuoju. Žiūriu vienoj vietoj. Yra pravažiavimas. Ir čia kažkas ardė. Šitą kelias pramintas. Visiškai miškelį. Tai buvau nuėjęs, taip gerai buvo, taip aš pasilgau. Supratau, kad tikrai pasilgau lietuviško miško, bet ta prasme, kad galėčiau laisvai jį eiti.
Nes čia va, visur tvoros, visur, ta prasme, neturi jokios laisvės. Tiek, kiek va, iki kelio. O tiesiog nueiti mišką, nu čia Zelandijoje retas dalykas, tai buvau nuėjęs žiauri fainai. Tai varom ten, ten ir statysiu palapinę. Pradeda kratnuoti. Šviesa baigia išsikrauti. Toli nevažiuosiu. Kažkur nusimest palatkė. Nu ką, šiandien 93 dieną užbaigiau. Ir atėjom link 6000. O vakar 5824. Tai va tiek atlaikė mano stabdžių kaladėlės. 5-8. Neblogai. O dar sakė, kad vubreikai greitai nusidėvi ir dažniau keist reikia, negu diskinių stabdžių. Nu, nepasakyčiau. Tikrai galima ir su vubreikais nemažai pravažiuoti. Super. Už savaitės 100 dienis. Kas čia gausis? Kitas antradienis. 100 dienų. Dabar, kai čia pradėjau judėti šiaurę, tai nevažiavau šitų pirmų kelių, to artimesnių palei pakrantį prasukau. 5-9 šitų. Ir dabar aš truputį toliau už Foxtoną. Jo. Tai dėl įdomumo dėlės pasižiūrėjau, koks yra saulėlydžio laikas Foxtone. Ir kaip pavyzdys, koks yra saulėlydžio laikas čionais. New Plymouth. Tai dabar čionais, kur esu, saulė leidžiasi 4:08. O čia saulė leidžiasi 5:07. Tai per 9 minutės. Lėma, ko čia išsijungia. Čionais 9 minutėm saulė vėliau leidžiasi. Tai jeigu taip grubiai skaičiuojant, čionais 9 minutės dar. Tai 18. Ir dar turbūt čia nesu kokios 9 minutės. Nu tai grubiai skaitykime, kad tarp manęs ir šiauriausio Zelandijos taško čia nes pusvalandžio diena bus ilgesnė. Kitas dalykas, dar kol čia nes atsibelsiu, ar taip ar šiaip dienos ilgės. Tai manau, kad jau galėsiu iki 6 tikrai minti, gal net 6:30. Jau kai būsiu šitoj zonai. Tai tas džiugina. Nu, be to, kad vat negaliu tokį mišką tiesiog nuėt pats vaikščioti, nes nelabai tokių vietų yra Zelandijoj. Kaip ir minėjau, tai vat tas toksai minusiukas ir sakyčiau jo, trumpos dienos. Tai kažkaip norėtųsi bent kokią valandėlę, kad diena ilgesnė būtų. Kad ne iki 6:30, iki 6:30 minti. Nes jeigu ryte sufeilinė, kažką, nu, užsimiegoji, dar kažką ilgiau užtrukai, labai pasijaučia iš karto dienos eigoje. Labai priklauso, ar anksti pradėjai dieną, ar keliom valandom vėliau ir iš karto. Ir ant kilometrų pajauti, ant visko pajauti. Ten, sakykime, temtų 9-10 vakaro, tai gal jau tokio skirtumo nėra, kai keliau dviračiu. Bet kai 5-6, tai kažkaip jau yra skirtumas, nes labai anksti, viskas greitai, tai va. Nu, man svarbu turėti gerą orą prie ugnikalnio ir viskas bus gerai tada. Dar buvau čia gavęs klausimą, kokius appsus naudoju savo kelionėse, tai šiaip čia ta nieko special šitoje kelionėje, tai dėl orų naudoju dažniausiai Windy šitą programėlę. Taip ir rašosi Windy. Tai per ją seku orus, yra nemokama ir mokama versija. Ir EarthMate. Tai šiaip visokių daug maršrutų, po kalnus, po miškus. Koordinatės ir panašiai, tai visai patogu. Galima ir be Garmino jos naudoti, bet galima ir Garminą savo surišti
ir tuo pačiu per jį bendrauti palydovinių ryšių. Tai kai aš turėjau Atlantę ir klavau, tai aš turėjau Garminą Mini Reach, tai aš jį tiesiog įsijungdavau, surišdavau su telefonu ir per šitą programą žinutėmis bendravau su krantu. Tai net dar likusios visos žinutės nuo Atlanto, grinai per šitą apsą. Bet jeigu neturit Garmino, galite apsą atsisiųsti, tiesiog daug visokių maršrutų yra ir pažymėtų vietų. Ir taip pat gavau iš Geretos klausimo, sveikas Aurimai, vis rūpi tavęs paklausti, kas labiausiai pradėjo išugdyti pasitikėjimo savimi. Šeimos palaikymas, karate, treneriai, įveikti kilometrai dviračių, perpultos Atlantas, gal ko nepaminėjau. Labai įdomu būtų išgirsti atsakymą, atrodo auginant sūnų šitą supras labai svarbu. Manau, daugiausiai tai takojo būtent taip karate, nes vis tiek ten buvo daug disciplinos, daug treniruočių, daug prakaito ir nu, man visą laiką pačiam buvo ūpas tobulėti. Ir fiziškai, ir nu, to prasme, būti geru atletu. Tai man ta disciplina ir tiko karate ir tai truko ne mėnesį ir ne du, o metais. Ir metai iš metų treniruotės ir pradedi savim pasitikėti. Nu, paskui jau faktas, prasidėjo kelionės, tai po kiekvienos kelionės tu po truputį irgi įgauni vis kažkokių žinių. Ir su ta kiekviena kelionė vis kaupi tą bagažą, tai automatiškai tas turbūt man ir atėjo daugiausiai to pasitikėjimo. Būtent va, nuo sporto prasidėjo aš karate pradėjau lankyti trečioje klasėje. Tai jau nuo pat iš tiesų mažumės man jau tas dėgėsi galvoje. Tai jo, sportas man davė labai daug. Tai va, tokios naujienos. Einu montuot vlogą, užkasiu dar dešrytės ir miegot. Čia vlogo neįkelsiu, 3G, tai rito kelyje įkelsiu vlogą. Ačiū, kad buvot, kad prenumeruojat, iki ryt.